Gausiai susirinkusi, bet už tai sako, ne lygybė lemia, o kokybė. Visi susirinko tikrai visi tie, kuriems reikėjo, kurie norėjo, kurie neabejingi žemaitiniai, profesoriai daugiatitė, juvelyrikai. Ir nepaprastai gražiai išleisti knygai, kurią galima bus nusipirkti po renginio, kainuoja 15 eurų, kas gali savo leisti, labai rekomenduoju, nes tikrai labai gražiai išleista knyga, galbūt, kad galima ir vienos iš autorių to perduoti. Tai knyga, jau kas atėjote, tai turbūt žinote, čia yra Eglės Čejauskaitės Gintarės ir profesorės Viktorijos Doriulytės knyga Žemaitijos balsai ir daiktai. Čia pačioje knygoje rasite vienos iš autorių juvelyriką ir profesorės žemaitiško jų kompaktinę plokštelę. Šią knygą, kurioje gimtąją kalbą šnekasi dvi žemaitės, Petras Repšys, garsus mūsų dailininkas, menininkas tiksliau, vadina paminklų savo namams. Tai va, jeigu jūs įsit knygą, turėsit žemaičiai paminklą namams. Ir leidinį, dar turiu pasakyti, rėmė Lietuvių kultūros taryba. A dabar leiskite jums pristatyti viešnias. Šiandien pas mus atvyko leidyklos Pro Artis vadovė Ramunė Sakalauskaitė, ne pirmą kartą. Ir kaip sakiau, viena iš knygos autorių, juvelyrė Eglė Čejauskaitė Gintarė. Tai, kadangi jūs daugiausiai apie tą knygą žino, aš jums ir perkėsiu. Kur yra tai pirmą teikį? Labas vakaras. Džiugu matyti tiek daug susirinkusių žmonių. Šiandien tokia ypatinga diena, Vilnius švenčia gimtadienį. Girdėjau, kad kauniečiai organizuoja išvyką ir kviečia vilniečius vakarienį, o mes pakvietėm jūs į knygą, žemaitišką knygą. Kuri atsirado labai netikėtai ir mano galva jinai yra labai svarbi ir Lietuvai švenčiančiai šimtmetį ir žmonėm, kuriem yra svarbios vertybės. Eglę aš pažinau kaip juvelyrę, dirbau laikraštį ir atėjau rašyti kažkokią straipsnę, mes taip susipažinom, kad ir per darbą įgijau daug draugų, o viena iš jų Eglė, kuri Vilniuje gyvena jau ilgą laiką ir iki šiol kalba žemaitiškai. Dauguma atvažiavę į sostinę, pamiršta savo protėvius, tėvus, bando tapti sostinės gyventojais ir mano, kad jie taip taps reikšmingais ir svarbiais žmonėmis, bet man asmeniškai visada yra svarbus žmonės, kurie prisimena vietas, iš kur jie yra kilę, prisimena kaimus, savo tėvus, senelius. Šiais laikais, kada mes vis rečiau vartojame lietuvių kalbą, ji stumiama į šalikelę. Vilniuje, kaip per Eglės knygos pristatymą kalbėjo tas pats Petras Repšys, sakė, sudėtinga rasti restoranų ir kavinių su lietuviškais užrašais. Visur gali perskaityti Maroko, anglų, ispanų, prancūzų kalbas, tik ne lietuvių. Eglės knyga ir profesorės Viktorijos Daujotytės, kuri siunčia linkėjimų, bet negalėjo atvažiuoti. Tai yra toks, sakyčiau, dialogas dviejų žmonių, kalbančių tą pačią kalbą ir suprantančių vienas kitą. Viktorijos Daujotytės eilės parašytos žemaitiškai. Nu, aš profesorę labai gerbiu ir man jinai yra rašto žmogus, rašantis tobulą lietuvių kalbą. Ir nustebau, kad jinai sugeba rašyti eilės žemaitiškai savo gimtąją kalbą ir tos jos eilės, tikiuosi kažkiek pajutot klausydami įrašą, skamba kaip pamokslai, tarsi tai būtų 80 metės. Senolės su didžiulė patirtimi, įžvalgos, pasidalinimai. Ir aš pati dažnai, kai važiuoju automobiliu, klausau to kompakto, kurį rašė Eglės mama, kuris girdėjo įrašą. Neprofesionali menininkė, bet anot profesorės Viktorijos Daujotytės, niekas geriau už Eglės mamą tų eilių neskaito. Ir pajunti tada
pajunti tą žemaitiškumą, kurio neišbarstė Eglė, kuris jai yra svarbus, kuris sudėtas į knygą. Noriu pasidžiaugti, kad ta knyga knygų mūgė gaus specialų diplomą. Vakar skambino iš kultūros ministerijos, buvo konkursui pateikta per 120 knygų, o šitą knygą fotografavo ir maketavo Eglės vyras, profesionalus dizaineris, ir knyga gaus prizą už teksto ir vaizdo elegancijos sintezę. Tai yra svarbi ta knyga, nes jinai atsirado į lygio žietoj ir gavom kultūros tarybos simbolinę paramą ir visi, kas kiek galėjo, padėjo, labiausiai Eglės vyras. Ir Viktorija Daujotytė Eglė sakė, jūs jau palikit tą vyriškį, profesionalą, tegul jisai darbuojasi ir pasirodo, tai buvo tiesa, reikia pasitikėti žmonėmis ir leisti knygas. Ta knyga kaip obalsis yra, jinai kuo yra ypatinga man asmeniškai, kad tai yra trikalbė knyga, jinai yra žemaitiška, lietuviška ir angliška. Šiais laikais daug kas ieško ir visokių dovanų, suvenyrų, nes būna, kad vienoje šeimoje anūkas kalba angliškai, o močiutė žemaitiškai, jie nebesusikalba. Tai skaitydami tą knygą jie galės susikalbėti, nes visi tekstai yra išversti į anglų kalbą. Kuo man dar įdomi ta knyga ir kad eksponatai atsiradė iš mažų detalių. Aš manau, kad Eglė pati apie tai papasakos. Tiesiog tai yra tikras dalykas ir kaip minėjau, tai yra dviejų žemaičių šneka, skirtingų kartų, bet dviejų menininkių, kurios turi tas pačias vertybės, kurios buvo svarbios ir prieš 100 metų ir lieka svarbios šiandien. Tai būtų mano tokia trumpa įžanga, gal dabar pasimekiai. Pažiūrėjus, man daugiau suprasė apie to gyvenimą. Ale biški gali. Tarėkai su savas, su kitas atsargė, kad negera kaita liūti tikėjimą, kad žmonės savusius reik saugot į visko, kas tikėjus jį, kas saugot tą lakymą, į kiek užmatą plaugūnį. Jie, čia davaks, čia motina, o jau veizėki mamūnį. Tokie taip taikliai atrodo pasakyta. Tai aš gal nuo pačios pradžios iš tikrųjų, kaip viskas čia atsirado. Kai išėjo pirmą Viktorijos Daujotytės knygą, žemaičių kalba. Aš grįžau pas mamą ir parvežiau jau lauktų. Man sako, ateik, sak, veisi, kuo naštur, aš tau saktu jau paskaitysiu. O jinai jau tą knygą turėjo ir pradėjo man skaityti iš tos knygos. Tai toks buvo pirmas toks netikėtumas iš tikrųjų. Ir nuo pirmų eilučių labai įdomiai tas stiprus toks jausmas iš tikrųjų labai stipriai surezonavo tie tekstai ir taip toliau beskaitant tokia gimė mintis, kad nori vizualizuotus tekstus. Ir tie dar vieni žodžiai kažkaip labai įstrigė, kad galėtum ramę numėlti, reik turėti ramę širdį. Ir galvoju, du sakiniai šitiek pasakyti. Nu, kad tai yra taip stipru ir absoliučiai apie viską, tai... Nu, pradėjau, žodžiu, sukti ir pradžioje taip buvo. Nebuvo lengva iš tikrųjų. Pradžioje galvojau, viskas prasidėjo nuo medalių. Ėmiau medalius ir tarsi tiesiogiai, tarsi kažkaip atvaizduoti. Tai, sakyčiau, buvo darbas labiau iš proto. Bet vis kažkaip einant į tokį gylį, gilinantis, toks atsivėrė kažkoks, kaip sakyčiau, šulinys ir visi tie darbai tarsi iš jausmo, iš kažkokio, kaip aš sakau, tokią patyrių dovaną, kad taip kaip prisijungimai iš tikrųjų, niekad negalėčiau pasakyti, kad aš padariau tą parodą, nes atrodė, kad darė kaip visa giminė, atrodo kaip koks atkūrimas savo šaknų, atkūrimas
viso medžio. Tai toks stiprus buvo toks jausmas iš tikrųjų. Ėjo tokios įdomios vibracijos, kad aš 10 metų susilankusi folkloro ansamblį ir dainuodom toks senovinis, toks žemaitiškas tas dainas. Tai kuriant tos darbus, iš tikrųjų, kažkoks toks ir toks ir svoris, ir gylis, ir kartu ir sunkumas, ir išgyvenimas, toks buvo kažkoks labai panašios vibracijos vietom. Toks pajutimas, kiekvienas tas darbas, iš tikrųjų, kiekvienas tas darbas buvo sukurtas arba atėjęs, arba susapnuotas, kas man, kai pradžioj kalbėdau menininkus, susapnau ten ir nupiešiau, man kažkaip atrodo taip vaiko taip kalbėti, kad čia gal truputėlį jau toks vaikimas, bet buvo būtent su tą parodą man tokių dalykų ir gal ir nenorėčiau visų pasakoti, nes tikrai pagalvotumėt, kad kažkas tokio. Tai viskas gal prasidėjo, kad, nu, kad mes esam čia ir dabar, ar ne, ir tas buvo pirmas šilkinis maišelis, užrašu esu sidabrinį ir kad kas ta žemė, kad man ta žemė, tai tas toks surezonavo kaip begalinis priėmimas, ar ne, tas priėmimas mūsų tokie, kokie mes esame. Kad mus priima besąlygiškai visokius, linksmus, ten liūdnus, besispjaudančius ar besikeikiančius, mus absoliučiai besąlygiškai priima su tą pačią meilę ir dovanoja mums daigą. Tai tas toks atverimas, tas suvokimas ir ten tam pačiam stende atsirado ir vanduo ir tas, kad nebijau vandens laukėnį, tik ką būtų pakavuots, kai išgėlė būtų. Gerk apvyną auką paskirtą, pereik lyptų, nugalą į galą, skersą, trumpę auką, išilgą. Neužmiršk, ko nesigaus. Nu irgi atrodo, toks gėlis taip gražiai pasakyti, ar ne, bet kiek dėkingumų, kiek tas vandomus plaunantis, gaivinantis. Ir tas, ir reiškia, ir per tas eilės aš bandžiau atkartuoti tą jausmą, kurį aš patiriu skaitydant. Tai iš to atsiranda tie virpesiai, kai kurios faktūros. Daug kas ten apie tikėjimą gali paskaityti kažkaip, nu ne, bet Dievą negali būti. Jie būtų nereikėję, nebūtų atsiradęs, jinai ieškotų meno kapšinį adatas. Juk negali atsižiūrėti, kad ir ton žiboti, kam modos reikia, kokį naudą, kam. Vabažins išėrdį prikėlą, pažadeną. Juk nie tap, kad žmogus imtų nuo žemės su visam, be žinės, be ženklo išnyktum. Jei audeklas buvo anytis. Ir čia atsirado tokie objektai. Iš lopžirgio sparnų perėna į tokį šaukštelį. Tie lopžirgio sparnai, tai man toks kaip tikėjimo ženklai visur. Kad nebūtinai tas simbolis kryžius, tai yra tas, kad tikėjimas, jis yra visur absoliučiai. Kad mes ir esam tas vienas ir tas tikėjimas, ir tas kiekvienas žmogus iš tikrųjų kalba. Kad kiekvienas tas žmogus yra Dievas, kad ir kiekviena ta žolelė man yra, neša tą tikėjimą. Kaip aš žemai, man tas labai norėjus, kad tie gražus žodžiai, tie gražus kartais tas kalbėjimas toksai. Tai kad trim raidelėm galim pasakyti ten visą sakinį. Tai tas pas mane atsiranda tokie riečiai ten ir visokiausiai. Tai ten kartais tos trys raidelės reiškia išgreipti, sulaikyti, kiek galim skanauti, tai džiaugtis iš tikrųjų, ką mes turim. Arba kažkas tokio sarkastiškai, vienas tas darbas atsiranda kaip mūsgaudis, kai būdau, atsimenu, močiutė tokie būdau guminiai ir mūsdavo tas mūsėlis.
ir ant tos gumos, ir taip, tie žodžiai, taip truputėlį sarkastiškai, bet man jie labai tiko žodžiu. Kai jau išėjom, į ką nieks neįsūnėm. Nu toks, kad mes vis tiek, kaip galbūt, visi išeinam po vieną ir ta, niekai, kaip ir ta mūsų vieniškų, ne savo, aišku, norm, bet būna ir čia visokių. Vienas ciklas atsiranda toks savas, į tos sagelės kaip guzikėlį, ar ne, nučiupinėti tų rankelių, atrodo, mes vis turim tų guzikėlių po maišelį namuose, ten iš pabūnėlės, iš... atrodo, jie niekam kaip ir negalingi liktai, bet negalėm išmesti, nes ten atsimeni su ta bliuzelė buvo, ten gulis gans tie guzikėliai, su kita ten žali ir taip gera, vis tiek yra. Turėti ir tokią šilumą, atrodo, eina iš jų. Ir čia pas mane atsirandė guzikėliai su tuo prisiminimu į tą daiktą, kad mums tie daiktai iš tikrųjų likę ar ne, likę išėjusių žmonių tokį nešo tokią, nu jie ir labai brangus, ar ne, ir turi savo tą istoriją. Toks objektas žirklės. Dabrinės žirklės, knygos taip praskleistos ir tarp jų surūdyjas yra ažūras. Tas ažūras yra iš skarelių ir tas man vaikystėj prisiminimas, kai babunėlė vesdavos žodžiu į bažnyčią ir visos kažkaip babunėlės tada tikrai būdavo su tom skarikėm tokiam ir tos skarelės įvairiausio ornamentai ir ten ir tos gėlėtos dažnai būdavo ir tas toks kaip žydavai, tai maitydavai vien tų strikampėlius ir tą ornamentiką. Tai, tai čia atsiranda tarp žirklės, ta skarelės ornamentika ir mintis tokia, kad iš tų žirklių, kad, nu, kad nebūsim nei protingesni, nei gražesni, esam tokie, kokie esam. Ir mums duota yra tiek, kiek duota. Ir mes atsikirpam tik tiek, kiek galima atsikirpti. Ir tas toks tikrumas ir nu, toks aišku, kas tu esi, kad paprastumas tas ir tikrumas. Įdomiai būdavo gal tie momentai, kartais aš skaitydavau ir mama skaitydavau kokią nors tekstą ir mes susiskalbinom ir sakydavau, kažkaip pamačiau tam tekste raudono ogelę, nors visiškai ne apie ogelės ten. Labai įdomiai būdavo, kai būdavo tas toks wow, nes būtent tam pačiam tekste aš ir pamatydavau raudoną kažkokį akmenėlį. Tai tokie momentai, reiškia, sutapdavo kartais labai, labai tokie netikėtumai, kurie iš tikrųjų labai žavėjo. Atsiranda, aš gal taip kalbu objektais, bet ten kadangi pirminis tas buvo paroda, tai iš tos parodos paskui tik gimė ta knyga iš tikrųjų. Tai atsiranda kapa. Reiškia, ir mano tėtis, tėtos austa, jie yra daugiau nei man metų. Ir ta kapa irgi kažkur stovėjo, ten niekam nereikalingi ir stovėjo, nesirado pas mane ir taip. Šalia jos atsiradosi dabrinė skarelė, kuri yra ant viršaus knygos. Ta skarelė yra padaryta iš daugiau nei tūkstančio detalių. Čia yra atkurta senovinė 14 amžiaus tokio pinimo technika. Būdau šarvai tokie, tik aišku, daug didesniam formate, paskui būdau gaminami knyginytės, tokios rankinukai. Tai tas skarelė, nu, kad kiekviena ta moteris, kiekviena ta močiutė, babunėlė, visai turėdavo tą nusinaitę, tokią skarytę ar mažą nusinaitę, kuri irgi būdau tokia išlyginta visada ir ten rankinukė, ar nu, kažkaip kišenėlį visą laiką galėdavo ją ir tas toks nu, ar ašarom, ar nusišuostyti. Atsiranda ir piniginytė. Ant tų pinigėlių, tarsi tokie, tie pinigėliai, kaip minime, dar
kapeliukai padaryti yra. Ant jų yra bažnytėlių fasadai, kad toj bažnyčioj tai visą laiką turėdavo jums pasiruošusios kapeiką ir aukodavo. Vieni darbai atsiranda knygoje, tai toks seno ir naujo sąjunga. Atsiranda sviestmušio dantis, kurį atradau kaime palėpiai, kuris atrodo visai nesenai dar buvo naudojamas ir kažkur dabar jau buvo visai nenaudojamas numestas ir tas tekstas, kad kaip jau visko prisirogėjau, kas mane perkėlė į kietą laiką, į kietą vytą, kas man parodytus bronga akmenis. Tam sviestmušio dangtį atsiranda auksinis daigas. Nu, kad daigas, kuris buvo nebenaudojams, jis taiga pasidaro labai šiltas, mielas ir jis kelia daug prisiminimų, jis ir kaip auksinis įsiveržęs daigas. Lyžės. Ant lyžės atsiranda babunėlės. Ir babunėlės vienas su kita veria karolius. Ir kažkaip prisimenu, kaip tos babunėlės valandų valandus galėdavo pliurti, išėjusios ten iš bažnyčios, aš kažkur eidavau kartu. Ir ant sankryžos jos šnekėdavo ir man tas toks prisimenimas, atrodo, tas mintis tokia, kaip tarsi vienas su kita verdavo karolius. Atrodo, joms nereikėdavo tada nei eiti kažkur į seminarus, mokytis bendrauti, ar ten jogos kažkokios kaip atsipalaiduoti. Bet tas tokia pagarba ir tam senam daiktų iš tikrųjų ir jį pamatyti naujai kažkaip manas. Tarsi pats atkeliavo į tą parodą tie objektai, kuriuos pamačiau. Kai kur yra mano senelio panaudoti stiklo rieštukų antgaliai. Tai kiekvienas tas antgalis būdavo toks gražus, aš atradau ir tris tus antgalis ir visus panaudojau čia, pridėdama antrąją dalį. Tai jie tokio grožio mediniai atrodo, o įrankis ar ne būdavo tik tai, nu, toks techninis įrankis, dabar vis plasmasniai tie galiukai atrodo tokio grožio ir tos formos tokios atrodo. Gražios proporcijos labai. Atsiranda gėlelės, tos našlaitės, kur būdau sodinamos ant kiekvieno kapelio, atrodo, ir visos tos babunėlės daigindau, ten nešdau paskui. Atsiranda avijuožus, kur būdau nuo visų ligų, atrodo, ir kiekvienuose namuose ant palangės. Kadangi jūs pirmą kartą girdite apie knygą ir apie jos darbus, jinai iš tikrųjų yra aukščiausios prabos menininkė, Eglės darbus yra Lietuvos valstybė pirkusi dovanojusi Ispanijos karaliam, Anglijos karalienė, Japonijos imperatorių šeimai. Ir su Viktorija Daujotyte jos susipažino ir kaip, ką pati išmokai, ar ką galvai, skaitydama Viktorijos Daujotytės eilės ir kaip atradai žemaitiškumą? Kažkaip man, kad atrasti man tikriausiai nelabai reikėjo, aš visai turėjau tą žemaitiškumą ir nebuvau jau atsisakius. Bet vienintelė, man atrodo, dabar Viktorija Daujotytė žemaitiškai tik su Egle kalba, su nieko daugiau. Tai yra pripažinimas savotiškas ir kaip tu ją privertė su savim kalbėti žemaitiškai? Aš neverčiau, geriau jums skaitysiu. Žemė na tik dėl dūnas, reikdalinkiais, na tik savo, jie tau nieka, jie tu nieka, į tau nieka. Viskas į paprastą vaką, jie dūsi į gausą. Nie tropos vadumų, dūna į žemės, ar žemė ne tik dėl dūnas, dai dėl dungos.
atrodo, kad šitoje visoje knygoje labai dalyvauja Eglės babūnė, kaip jinai sako. O kaip jinai dar, plika akim nematoma, kaip jinai čia dalyvauja? Jos draugės vakar eidavo į bažnyčią, dalyvauja tos, kur stovėdavo kryžkeliai. Ai, dar labai yra įdomu, kaip jos su mama kūrė kartu knygą. Kai eidavo fotografuoti babučių į sodą, ir tos babutės kaip ir yra išfotografuotos, kaip jos reaguodavo, kad bandot jie atsitraukti į gimstantį projektą. Ai, kad pati pradžia buvo, aš norėjau dar labiau įsijausti tas eilės, iš tikrųjų, aš nuvažiavau į kaimą ir paprašiau mams, kad atrinktų man čia tas seniausias močiukas. Paprašiau jas persirengti ir pradžioje aš jas fotografavau, ten koplytėliai visur. Bet sakau, reikia matyti, ne fotografuoti, reikia bet filmuoti ir daryti iš tikrųjų filmą, nes jos ten tokios aktorius įsijautė ir man ten buvo visas tas, žodžiu, vaizdas scenarijus su garsu ir su visu, su vaizdu, žodžiu, nuostabu ten. Ir prisimenu, buvo pasakiškas grožis. O kad dalyvau, man toks įdomu, aš atsimenu vaikas, būdams tokią savo mintį, kad nu, mama, aš tai nenorėčiau būti, bet babunėti tai labai. Nes man turbūt ir babunėti, visiškai jinai jau neturi to kažkokio įsipareigojimo, tokio jau ten taip gali tiesiog šėliuoti, viską leisti, tik tai besąlygiškai mylėti ir jai nėra tos atsakomybės kažkas išauklėti tą žmogų. Ir man atrodo, kad babunėlė šis toks šventas dalykas ir tokios angeliukai, žodžiu. Toks geras labai santykis buvo su baba, bet kai sakau tą knygą kūriu, tai tie apie tus gylius ir apie tą pajautimą ir iš tikrųjų labai sunku kalbėti, ką aš čia kalbu, tai čia ir pakankamai paviršutiniškai iš tikrųjų mano kalba yra tokia, jinai nėra, kaip bebe, ne Viktorijos žodžiai ir ne Viktorijos kalba, čia ir jinai labai tokia siaura, nes mano darbas tai daugiausia yra darbas su savim, sėdėjimas prie savo stalo ir darimas tų tokių atrodo mažų dalykų, į kurios įdėta labai daug minčių. Bet jeigu jums kas nors būtų įdomu, aš pabandyčiau atsakyti. Galima skaityti, na, mes aukštaičiai, tai pirmiausia, tai skaitėm verstą tekstą. Ir iš skaitytojų turiu pasakyti, na, kad aš liubiau, tai čia jau nieko nauja. Nu, tai čia visi žino, kas jau labai gražu, tai aš skaitau ir verkiu, ir verkiu, ištisai ir verkiu. Ir vieną pasiimu, verkiau skaitydama, ir kitą verkiu. Bet kai ir skaitytojai ateina ir sako, na, neįmanoma skaityti, nes nu, mūsų didžioja dalis vis tiek mes iš kaimo. Ir viskas čia yra nesvarbu, kad čia žemaitiškai, bet juk ir aukštaitiškai tas pats. Nu, nesviesta mušė, bet pas mums užtokė. Ir apie tas karytės va, bažnyčio, tai jeigu kas turi tą patirtį, kai mamytė nusivesdavo į bažnyčią, lygiai taip pat žiūrėdami tas karėlės močiučių, aš tai taip galvodu, nu, kai jau užauksiu, tai jau visas tas karėlas tokias ir nusipirksiu. Nes tokia gražuma, tokia gražuma. Nu, dabar kažkaip su tom skarelėm nebekas, bet va tos, tai, dieve, nu va čia iš tų knygų tas, va šitas žmogutis trapus, nu, atrodo, ne žemaitį, žemaičiai turėtų būti visi tvirti, atrodo, tokia kaip mes. Tai va, na, man va tas, kad žinotumėt, kad yra tos knygos daugiautytės, iš tikrųjų, jos pusė žemaitiškai, pusė aukštaitiškai, nu, jūs išverstasi, bet pirmiausia, visi tą patį. Aukštaičiai, kai kalbėjomės, skaitytojas sako, pirmiausia, skaitai, na, jau tą mūsų lietuvišką tekstą ir tada nieko neatsiverti ir vis tiek skaitai ir žemaitiškai. Visiškai kita dvasia, dar kita dvasia ir vat lygiai kaip yra, nu, čia į šoną, bet Lumbickaitės Reginos yra utenetiška, pautenas parašyta tie įmėraščiai ir jas, nu, mūsų atrodo tarmėje, mes va čia Pasvalio Panevėžio dar kitokie, nors labai panašu. Ir tu bandai dar įsiversti savo tarmę ir žiūri, kad, nu, mintis gali tada sakyti savoj tarmėj, bet jeigu skaitai iš knygos, nu, neišeina, reikia užsimerkti
ir tada sakyti, išsiversti savo tarmę. Tai va čia, bet tas skambėjimas turi skaityti toj tarmėje. Ai, tai va, tai jeigu kas labai neskaitė, tai mes tarp dvi turim. Aš irgi, kai galbūt tas knygas dovanų, profesorė man sakė, tu nelaužyk liežuvę ir akis tausok skaityk bendrinę kalbą, kad skamba iš tiesų kaip skirtingi kūriniai. Ir nu, užsieniečiam gal tas mokos lietuviškai verta bendrinė kalba, bet tai tikrasis grožis atsiskleidžia žemaitiškai. Gal dar norit paklausti? O gal žinot, vyskupas Vaičius išaiškino, kas buvo pirmieji žmonės pasaulyje. Žinot apie tai? Tai kas buvo? Žemaičių. Nežinau, vis svarbiausi dalykai, sakom, dilete tylė, ne? Reiškia, bet čia parašyta, kad žemaitė ir pirmieji žmonės. Ir aš jums pasakysiu, dėl kuo. Čia vyskupo Antano Vaičiaus amžinatėlis įžuodė, kas vyskupu reikia tikėti, aš taip įtaru, ne? Mes buvom vieno konferencijo ir paskaičiau aš pranešėmą tokį matyti audringą, reiškia, įsiotinau daug tų, kuriai, reiškia, istorijais nelabą verškėmį, nelabą suprant, bet myl tėvynį, nesvarbu, kad nepažįsti istorijais. Tai jei paskui vyskups pamonis, reiškia, šnekėti, jis nuramint, sako, mylėja, prietelė, nepykit, žinot, mes žemaitė, gal mes kažkau netę pasakėm, jei aplama mes esam pirmieji žmonės, tada salė vėl dar daugiau supyka, reiškia. Nu ir tada vyskups gražiai papasakoja, sako, aš jums papasakosiu, sako, jūs net nepykit. Kada Pondėjus sukūrė žmogų? Žiūr, kažkoks keistas žmogus, vabščio, tai atsitrenki veina veita, atsitrenki kėtų veita, nu toks pieš nekoordinuotas. Ir Pondėjus padarė pirmą klaidą. Visi, kaip, nu kaip, vyskupi, gal Pondėjus klaidą daryti. Nu va, sako, on sukūrė motrišką. Dar daugiau salių, reiškia, patenkinti. Tai ką mes jau čia, ekscelencijai, bloga, ką motriškas? Ne, sako, on sukūrė nonsikaunesnį, gražesnį, besidominti daugiau, sako. Nu va, sako, ir va, tas ir čia buvo klaidą dėl to, kad ir prišnekėna to vargšą, vyrišką atsikosti uogolį. Pažinėjimą. Atsakom, bet tas vyriškas akis išvok, nu pažinims, ne? Iškart pradėjo džentelmeną vaidinti, davė obulį atsikosti tą motrišką. Motriškai trekšė atsikondą, o atsikaunesnė, ant dar daugiau akis išvok. Ji pradėjo žiūrėti, visai jėno, o ne įtempliki buvo. Ruoškai pradėjo veizį. Ne, veizį, į savį, į anoną, į savį. Ir žiūri, tau vyras, sakė, įdomus. Įgavo vardą Adomas. O Adomas jau gavęs vardą, pavėzdėjai, tau motriškas, sako, Eiva. Nu, ei, krūmus, prasidėjai žmonių giminėje, man gavo vardą kokį, Eiva. Tai va, kas pirmėjo žmonės buvo? Žemaitė. Ir jau net vokietę pripažįst, reiškia, anglą, visi, kuriai čia pabūn, sakė, dabar žinu. Pirmėjo žmonės buvo žemaitė. Kas netikėt, pažiūrėjau, pasižiūrėkite, kaip mūsų kalba išplėtusi. Pažėni, rūmų, bonžiorno, aš sakau, džiumborno, džiumborno. Mes susišnekam. Arba, reiškia, sakykime, Japonijoje, ne? Akatoka javataka. Vieniai suprom, kad ajavatako kačiukai. Ei, suprom. Arba sakysim, tai kokio, pažiūrėjau, sakykime, Ispanijų, gerat, pažiūrėjau, geras, iš kituks, ne, yra šampans, ko durnių. Nu, ko durniau jis, išgeri durniau jį, reiškia. Tai va, kiek jį tūliai paplėti viskas, va, Amazonį, pažiūrėjau, kas Ameriką atrado, Žemaitė pirmėjai. Juganiai atplaukė prieš tau Kolumbą, žymę, aukščiau. Nu, po Žalgirį mūšimės. Į per daug varėjom į tau posį. Įsivaizduoju, išlėptėjęs, iššok į krūmus, nu, rekals prispaudė, reiškia, iššok, išpėk. Už paskos gyvatė, žiūrėjau, kas jį, visi sako, anakonda. Įgavo vardą opitą, anakonda. Nu, tai vat, kiek į dalykų tokių, kur jūs nežinojo tik iš jo. Tai einam toliau. Eglė pasakojo, ar visų mama skaitydamas tos pačius tekstus, matydavo kažkokius panašius simbolius,
O aš galiu paliudyti, kad Eglė skaitydama Viktorijos eilės irgi pradėjo daryti objektus, apie kuriuos profesorė rašė eilėraščius. Ir atsirado knygoje vienas jos ranka rašytas tekstas. Eglė padarė broškę. Ai, ką galvo pošalas čia, ne? Pradėsiu papasakom. Aha, čia buvo tokia istorija, kad aš liečiama tokia galvoj, kad kaip tas toks prisiminimas, nu, kad tas leisdavau viską, atrodo, šukuodavai ten, tie garbanuoti plaukai, pešdavai ir šukuodavai ir vėl žiūrėdavai tą veidrodėlį ir ten. Ir Viktorija sako, nu, aš tikrą rašiau, kad tas šukelis veidrodėlį paskui atnešė tą rankraštį ir man toj knygai, tas rankraštis, kur nėra ne viena knyga, to teksto. Dar įdomu stebėti, kaip Eglės knygą varto įvairių kartų žmonės, tai ten, kur yra ryžės su tom iškaltom, neiškaltom, tom sudavinėm pavytėm, jaunimas pamatė ir sako, kas čia per pagaliai, Eglė sako, nu... Ne jaunimas? Ne, tikrai ne jaunimas. Net gali papasakom, kur tai buvo. Nu, vietos gal ne, nesakysim, nes valdiškai įstaiga. Rimta atstovaujantį šalį, kultūrą. Ir nežinojo, kas tai yra. Ir tada suvokė, kad šalis švenčia šimtmetį, mes nu, kaip trečia karta nuo Žagrės, bet padarbus jau daugelis yra pamiršę ir dėl to truputį keista. Nu, peršas į išvadą, kad žmonės važiuoja tik į maksimą ir į biblioteką tik tai kas dešimtas užsuka. Jie, sikės meldausi savo žodės, nežinau, iš kur aniai į monas rodo. Gal ne mono, gal ne savo, kas žina, kas kūna tik ką pamatavo. Ar sudėti kūriniai kylė iš keturių knygų, ar ne? O kaip keitėsi tavo darbai? Skaitant tas knygas. Nu, tai gal aš kažkiek ir minėjau, iš tikrųjų, kad pradžioje tai vis tiek tu žmogus jis pakankamai įsitempęs ir galvoja, kad čia didelė atsakomybė iš tikrųjų iliustruoti tokius tekstus. Bet paskui tu įsijauti, įeini tą savo, į tą kūrybą iš tikrųjų, kažkaip dar labiau įsigilini ir tau toks kaip atsiveria iš tikrųjų. Atsiveria kažkoks šaltinis, iš tikrųjų man tai ir didžiausia dovana, ką aš patyriau darydama ir kurdama tuos darbus. Tai su laiku jie nu, tiesiog tik laisvėjo ir ten proto praktiškai nebeliko, liko tik jausmas. Ir iš tą jausmą, tokio dar minkštumų, lengvumų, atrodo, tie darbai gyvena. Tai kaip ir minėjai, buvo tokie, tarsi jie truputėlį sukaustyti. Iš to jausmo žiūrėjom, tai paskui visiškai išlaisvėjai. Iš tikrųjų, dar galiu pasakyti, jeigu įdomu, kad iš tikrųjų tam projektui, tai 5 metus apie tai buvo galvoti ir patys darbai buvo kurti praktiškai metus laiko. Taip man, tai čia toks stiprus iš tikrųjų ir mano toks gyvenimo etapas. Ir iš tikrųjų, atrodo, aš gilinausi tas eilės, bet iš tiesų tai ne, aš gilinausi save iš tikrųjų. Ir per tas eilės, atrodo, labiau pažinau savo vidų, o per vidą, atrodo, ėjo ir... Ir toks gilis, sakau, atrodo, kad kelios kartos ir visą gimimą. Darydama šitos darbus, nes paroda vadinasi Balsai ir daiktai. O knyga, kadangi tai yra poezijos ir juvelyrikos ir mažosios plastikos dermė, jau vadinasi Žemaitijos Balsai ir daiktai. Per tą juvelyriką ir per knygą pažinai profesorę. Kaip tu ją atradai? Koks jūsų santykis? Ir kas jūs sieja?
aš kažkaip truputėlį kitaip žiūriu tą kūrybą. Aš į tą kūrybą nežiūriu kaip į žmogų kažkur, kaip ir aš, man atrodo, kad nu, taip ir yra. Nu, nesusvarbinu to, negalvoju, kad aš tai padariau, nes iš tikrųjų tai tiesiog ėjo ta energija per mane, bet mano rankos tai padarė. Nu, ir gal jau būtų to pati energija jis per kitos prie, gal jis būtų dar geriau ir dar įdomiau ir visai kaip kitaip padaręs visą tai, bet aš galvoju, kai yra duotas toks, tokia dovana kūrėjui, kad pajausti ir nepajausti, kažkur, net nežinau, kaip čia apibūdinti, prisiliesti prie tokių dalykų, iš tikrųjų gilesnių, kad, nu, kad mes nesame tai tokie žemės kirminėliai, kuriems rūpi tik tai, ar ne, pagrindiniai dalykai, bet mums yra duota iš tikrųjų kur kas daugiau ir man atrodo, kiekvienas žmogus yra kūrėjas, tik tai iš tokios gal reikia tik tai tokios tikėjimo tvarmelės ir atsipalaidavimo. Ir kaip Viktorijos tos eilės, man nebuvo taip, man be abejo, žmogus asmenybė ir visi asmenybė, bet jeigu aš kaip tik sureikšinu tą žmogų kaip asmenybę, tai tokiu atveju, nu, čia irgi tik tai iš ego yra. Reiškia, aš save sumenkinu ir tada iš to nieko negali gautis. Bet jeigu tu matai kūrėją, kaip kūrėją ir matai, kas, ir pajauti, kas ėjo per tą kūrėją irgi. Ir man tas toksai, mes su Viktorija galėdom, kai atėjau sėdėti pas man dirbtuvės ir tiesiog tylėti. Bet labai aiškiai, ta panašios tokios energijos jaučiasi. Supratimas tų dalykų, tokių esminių, tokių šakninių, atrodo, jis yra nu, labai arti. Aš negaliu sakyti, kad jis ir toks pat jokiais būdais. Tiesiog priemonės tam išreikšti yra skirtingos. Ir be abejo, ten visokie profesionalumai, tada be abejo, nes daro įtaką savo, bet aš turiu, nu, gal aš paaiškinu, iš tikrųjų, ar neaiškinu. Gal įgaliu, aš dau jotytės kokią eilėraštį paskaitysiu. O knygos pristatymas. Ir ten aktorius Keileris skaitė lietuviškai. Tada aš neiškenčiau, galvoju, kaip čia žemaitiškai, išėjau, paskaičiau žemaitiškai. Daugininį sėdėjo čia, atbėgo prie manęs, apkabino ir taip jį nučiūvę, kad išgirda aukštaitėje sostinėje žemaitiškai kalbą. Tu juda žemė, žemelį moną, kiek per omžų savo tave per rankas perlaidau, svadinau ir roviau, kasiau ir avėjau. Kiek kelias apėjau kapkokis kalvarijas, tu juda žemė, žemelį moną, užberk, neskaudę, monakis, borna moną, kabus čiesus. Ir dar vieną jeigu vėliau. Ką pirmą sykį atsiklaupiau ravėdama, tik dilgt kažkas, pašokau iš vytas, nu ir čia dabar, apie pagalėsiu, į stačiom susilinkusi, kap konginčiaus. Al neužilgą pradėjus pausti krūtinį, mausti iš petys runką, supratau, kai jau senatvė batviniuosi. Surukavau, kad esu mamas metus paskutiniuosi. Nes mama įskaitė, knygo yra ilgas iš 4 knygų diskas. Eglės mama atrinko ir sakau, skamba kaip pamokslai, kaip išminties, ką ponas irgi demonstravo, irgi išlemas iš tų 4 knygų ir neskaitė. Tai gyveno vynas čia iš tos. Tai dar aš keliu, žinau, nes... Kaip savo programą rengti. Tai... Apie tą knygą tikrai galima daug kalbėti, bet ir tekstų yra, bet gal netilsim skaitimo malonumo. Paroda, Eglės dar vyksta užsienio reikalų ministerijoje, šiemet paroda Liepos 6 dieną turėtų išvysti Kievo gyventojai, o rudenį paroda keliaus į Londoną. Kartu su knyga, mano, tai ne dvi paskutinės šalys.
Ačiū visiems, kas atėjo. Jeigu norit knygų, šiek tiek turim. Gerą šimtmečią. Žmonių, kurie norėjo išlikti inkognito, taip sakant, ne lietuviškas žodis, bet staigiai nesugalvoju, kaip čia pasakyti lietuviškai. Bet labai norėjo, kad, žodžiu, yra dvi duonos. Viena šviesesnė, kita tamsesnė, viena lengvesnė, kita sunkesnė. Ir viena yra gerbiamai bendraautoriai knygos. Ir yra labai prašymas didelis perduoti kitą duoną gerbiamai profesoriai. Pažiūrėsim šį vakarą. O, kitą šį vakarą.